Aš kalbinau vieną žmogų čia Vilniuje ir jis irgi sakė, aš buvau ir Kaune, esu čia ir sakė, tokiuose miestuose kaip Kaunas labai reikia eiti, kad žmonėms parodyti, kad čia viskas yra ok ir kad kalbėti reikia dar drąsiau. Jis sakė, ir Panevėžį reikia eiti. Ar tu nori Panevėžį eitinių? Aš turbūt tikrai eičiau. Nežinau, man tai yra šventė, norisi prie jos prisidėti. Ir išreikšti savo palaikymą tą eiseną. Aš manau, kad Kaunas turi perėti tokį pat kelią kaip ir Vilniui. Prisiminkim pirmasias eitynės. Jos buvo dar baisesės negu kad Kaune. Tai Kaune jau nebuvo pas blogiausias variantas. Tai manau, dar keletas eitynių Kaune ir bus viskas gerai. Aš manau, kad mes einam teisingu keliu ir vienareikšmiškai viskas bus gerai. Turėsime tas vienodos teisės lygias, net nesiparinu. Tik norėtųsi, kad viskas būtų greičiau.